Sveiki, su jumis Agnės. Man labai norėjosi pratęsti dovanų metą ir noriu pranešti visiems, kurie dar nežinote, kad iki sausio 31 dienos galioja nuolaida asmeniniams tarot kortų skaitymams. Tad visi norintys galite su manimi susisiekti, kontaktus rasite video aprašyme apačioje. Na, o šiandien pasižiūrėkime jūsų 2024 metų meilės sferą, pasižiūrėkime pagrindinius aspektus, į ką galbūt reikėtų atkreipti dėmesį, ko tikėtis, pasižiūrėkime, apie ką tai bus būtent jums. Pasirinkite savąjį variantą, savąją poziciją arba kitaip tariant savąjį bendrąjį tarot kortų skaitymą pagal akmenuką. Arba galite taip pat pasirinkti ir pagal kortą, to jau iš kortas jums paruošiu. Tiesiog atsipalaiduokite. Ir širdimi išsirinkite. Štai galite rinktis iš šių kortų. Ir pirmoji pozicija – tigro akis. Antroji – chrizokola. Ir trečioji – sieros kristalas arba jūsų pavadintas citrinukas. Štai. Įsigilinkite, pajauskite ir išsirinkite. Galite sustabdyti įrašą. Ilgiau įsijausti. O mes pradėsime. Jūsų meilės sfera 2024 metais. Ir žinote, man norisi iš karto atversti pirmąją kortą, o paskui žiūrėsime papildymus. Šį kartą man kažkaip nesijaučia, kad iš karto pridėti ir papildomų ir atversti viską kartu. Čia tiesiog tiems, kurie ne pirmąjį mano tarot kortų skaitimą žiūrite, šiandien kažkaip norisi būtent kitaip, norisi tokio akcento pagrindinio. Ir pagrindinis mūsų akcentas tai yra 9 didysis arkanas, atsiskyrėlis. Ir kaip įdomu, iš tikrųjų mes kalbame apie santykius, mes kalbame apie meilės sferą, o iškrito pagrindinė korta atsiskyrėlio žmogaus, kuris gilinasi į save, žmogus, kuris labai vertina savo asmeninę erdvę, buvimą su savimi, pajautimą savęs, tas žmogus, kuris gali atgauti savo pusiausvyrą ir balansą būtent su savimi. Ir dažnai yra noras izoliuotis, dažnai noras yra pabėgti tam, kad vėl pajausti save, tam, kad vėl grįžti į save. Ir žinote, kas įdomu, kad kadangi mes kalbame vis dėlto apie meilės sferą, apie jūsų santykius. Čia galima sakyti 2024 metais pagrindinis akcentas bus jūsų išmokimas santykiuose meilės sferoje neprarast savęs. Neprarast savęs, neišduoti savo vidinių vertybių,
jausti savo tam tikras ribas ir būti, norisi pasakyti, sąžiningiam su savimi, kad tas ribas iš tikrųjų palaikyti, kad jas puoselėti, bet taip pat čia norisi pasakyti, kad čia reikės ir tam tikro griežtumo, kuris jums padės būtent jausti save. Ir tas jautimas savęs santykiuose, jis labai glaudžiai čia yra susijęs su būtent neišdavimu savęs santykiuose. Labai jaučiasi, kad iki šiol, taip pavadinsiu, iki 2024 metų, daugmaž daugiau ar mažiau buvo vis tiek tokių įvykių, kad meilės sferoje, kai situacijos buvo keistos, kai įvykiai buvo keisti, kai jūsų pojūčiai buvo keisti, aš turiu omeny, kad jums buvo sudėtinga identifikuoti, ar tai yra gerai ar blogai, ar man tai tinka ar netinka, ar tai yra sąžininga mano atžvilgiu ir kito žmogaus atžvilgiu ar ne. Ar aš čia einu į kompromisą, į kurį neturėčiau įeiti, ar čia kaip tik aš einu į kompromisą, naudojant savo išmintį. Ir tokiuose momentuose, ir tokiuose situacijose, ir tokiuose procesuose būtent jums buvo lengviau susivokti ir susiprasti, kai jūs būtent, norisi pasakyti, pasislėpdavote tam tikrame simboliškai, dabar pasakysiu, kažkokiame kambaryje, ten, kur jūs esate vienas, kitaip tariant, būtent gali būti, kad tai buvo kažkoks jūsų pasivaikščiojimas parke arba miške, būtent be žmonių aplinkui, tam, kad susivokti, susiprasti ir viską susidėlioti į savo vietas, taip, kaip iš tikrųjų jūs jaučiate, taip, kaip jūsų širdis diktuoja, taip, kaip yra jūsų vidinė tiesa. Bet 2024 metais matosi, kad jūs mokysitės meilės sferoje, būtent santykiuose, bendraujant su mylimu žmogumi. Ir beje, čia dabar nežiūrime, ar jūs turėsite, ar turite, ar turėsite, turėjote ir taip toliau mylimą žmogų savo gyvenime. Čia labiau apie patį scenarijų, kuris yra jūsų viduje, nes iš jo būtent jūs kuriate savo santykį, iš jo būtent jūs gyvenate, jūsų meilės sferą kuriate, ją nukreipiate, joje esate, ją išgyvenate ir taip toliau. Kitaip tariant, čia yra tas lyg tai pagrindas, iš ko viskas paskui ir gimsta. Ir va čia pas jūs bus pokytis. Čia bus pokytis, kuris labai pakeis visą situaciją, kaip jūs renkatės mylimą žmogų, jeigu, pavyzdžiui, dabar jūs renkatės, kaip jūs sąveikaujate, jeigu jūs jau turite mylimą žmogų. Ir nesvarbu, ar yra jau santuoka, ar nėra santuokos. Čia pasikeičia jūsų vidus, jūsų požiūris, tai kaip jūs sąveikaujate, taip kaip jūs jaučiate save. Ir žinoma, kad tai labai didelis pokytis meilės sferoje. Nes labai daug kas pasikeis. Pasikeis, žinote kas, kad jūs išmoksite nepabėgant spręsti, susivokti, susiprasti, nebėgant į vienatvę, suprasti, kas iš tikrųjų dabar įvyko. Neizoliuojant savęs, jūs suprasite, ką jūs iš tikrųjų galvojate, ką jūs iš tikrųjų jaučiate ir ko jūs iš tikrųjų norite. Kitaip tariant, pasikeis tai, kad buvimas kito žmogaus ir jo gan stipri energija jūsų neklaidins ir jūsų norisi pasakyti būtent apie miglą, kad nebus tokio pojūčio jau, kad šalia to žmogaus jūs matote viską kaip per miglą ir tam, kad būtų kažkoks aiškumas, jums reikia būtinai pabėgti į vienatvę, į tokį atsiskyrimą. Ir tai jūs labai sustiprins ir tai jums, žinote, suteiks galimybę nebijoti atverti savo širdies, nes kai jūs atveriate savo širdį ir paskui gaunasi va tokie procesai, kur jūs nebesuprantate, kas yra, jūs
tam tikrą prasme esate įskaudinti. O dabar tas jau įskaudinimas, jisai kaip ir ištirps iš šitų situacijų, kadangi jums nereikės to scenarijaus, pagal kurį yra sumišimas, pabėgimas ir tada aiškumas. Dabar jūs čia ir dabar, kalbant, bendraujant, turint mylimą žmogų šalia savęs, sąveikaujant su juo arba įsivaizduojant, kokių santykių jūs norite, jūs jau iš karto įeinate į savo gilumą. Kitaip tariant, jūs mokate klausyti savęs, arba kitaip tariant, išmokstate klausyti savęs, įsiklausyti į save, net labai glaudžiai sąveikaujant, ypatingai su būtent mylimu žmogumi, prieš kurį galima sakyti, tam tikrą prasme jūs esate absoliučiai apsinuoginę, nes jūs atvėrėte tam žmogui širdį. O čia, kas liečia scenarijų ir beje, tai dar labiau atvers jums, galima sakyti, duris į jūsų labai plačią ir didelę širdį. Ir jums nebereikės, žinote, kontroliuoti, taip, dabar man širdį reikia uždaryti, taip, dabar man širdį reikia atidaryti. Nebebus tos kontrolės, nes nebebus poreikio tai kontroliuoti. Jūs galėsite pastoviai turėti labai plačiai atvirą širdį, bet tuo pačiu naudoti savo išmintimi, tuo pačiu rodyti žmogui, kas jums patinka, kas jums nepatinka, kas atitinka jūsų vidinės tiesas, vertybės, norus, o kas ne. Bet tame jau bus išmintis, o ne skausmas, tame bus jau supratingumas, kad tai yra procesas reikalingas ir kad čia absoliučiai nėra nuo ko bėgti. Kitaip tariant, jūsų būtent tas mokėjimas naudoti savo išmintimi, jisai norisi pasakyti, toks bus patobulintas, nes dabar jūs būsite dar didesni meistrai tame, jūs sugebėsite taip būtent patobulintai tuo naudotis, kad jums nereikės tokių papildomų dalykų kaip pasislėpimas, kad jūs galėtumėte pasinaudoti šitą jūsų labai didelę ir stiprią galią. Nes ta išmintis, kurią jūs turite savo gilumoje ir tas sugebėjimas iš tikrųjų paliesti save, paliesti savo sielą, susijungti su ja ir pajausti būtent savo sielos tiesas, kelrodžius, tai yra labai didelė dovana. Kągi, tai yra tai, kas liečia būtent scenarijų, pasižiūrėkime, galbūt bus papildomų aspektų. Galbūt bus patarimų. Na, toliau iš tikrųjų tęsinys, kad būtent meilės sferoje jūs tapsite labiau griežti, bet gerąja to žodžio prasme. Labiau griežti, kas liečia, ko jūs norite, ko jūs nenorite, kas jūs subalansuoja, kas jums tinka, o kas jums netinka. Ir jūs tai darysite iš meilės. Tai nebus reikalavimas, kad pavyzdžiui, moteris vyrui sako, aš noriu dovanų. Ir būtent tokių santykių aš noriu. Aš noriu būti apdovanota, aš noriu jausti būtent per dovanas meilę. Tai nebus toks reikalavimas. Tai bus parodimas, tai bus paaiškinimas, kuris tiesiog bus iš jūsų vidaus, kad kartais net žodžių nereikės, o žmogus jau šalia jūsų jaus, kokie yra jūsų poreikiai. Ir tai gali būti nepasakyta, bet tai gali būti matoma iš jūsų veiksmų. Jeigu grįžti prie to paties pavyzdžio būtent dėl dovanų iš moters pusės, tai gali būti taip, kad moteris dovanoja savo dovanas kiekvieną dieną, vyras mato šitą poreikį ir jisai mylėdamas irgi nori būtent suteikti to dar daugiau jai. Dėl to čia ne visada būtent, čia visų pirma ne per reikalavimą, vėlgi noriu pabrėžti tai, ir čia ne per parodymą tokį nubrėžimą taisyklių arba mūsų santykiuose būtent bus taip. Čia labiau natūraliai viskas vystysis, kadangi jūsų viduje jūs leisite savo
palikti ramybę ir praeityje visą tai, kas jums netinka, visą tai, kas jums nepatinka santykiuose. Ir va tas griežtumas visų pirma bus susijęs su tokiu atkirtimu, kas man jau nebetinka, nebeaktualu, ko aš nebenoriu. Ir tai gali būti nuo pačių mažiausių dalykų iki pačių didžiausių dalykų. Ir čia santykiuose tas ieškau žodžių, atsiverimas, būti labiau išrankiems, labiau savo nusibrėžti, kas man, kas ne man, dar labiau atvers jūsų širdį. Dar labiau atvers jūsų širdį ir iš tikrųjų užbaigs tuos scenarius, kur jūs kankinotės ilgą laiką, jaučiant nepasitenkinimą, bet galvojat, bet aš jį myliu, kaip pavyzdys, arba bet aš ją myliu. Vėlgi, priklausomai ar esate vyras ar moteris. Du 2024 metais bus labai didelis patikrinimas. Tiems, kurie ieško ir nori sutikti mylimą žmogų, čia bus toks patikrinimas, ar tikrai tie kriterijai, tie standartai, tie pojūčiai, impulsai vidiniai, kuriais jūs vadovavotės iki šiol rinkdamiesi savo mylimąjį žmogų, ar tikrai jie dar vis aktualūs ir atitinka jūsų vidinį poreikį, jūsų vidinę būseną ir jūsų, galvoju, kaip tai pavadinti, jūsų gyvenimo etapą ir vystymosi etapą, kuriame jūs būtent esate čia ir dabar, kai jūs renkatės. Nes labai daug kam atkris kai kurie kriterijai, kurių jūs laikėtės ir kuriais vadovavotės iki šiol. 2024 metais tai netgi kažkokia prasme ir kardinaliai pasikeis. Jūs žiūrėsite į kitas vertybės, jūs žiūrėsite į kitus niuansus ir kitus aspektus. Ir tai yra nuostabu, nes iš tikrųjų čia bus didelis pokytis, kuris jums atvers didesnės galimybės, didesnį suvokimą ir dar gilesnį ryšį su jūsų mylimu žmogumi. Jums lengviau bus atskirti, kuris žmogus iš tikrųjų jums tinka ir tinka kokiems konkrečiai scenarijams meilės sferoje. Jums bus lengviau numatyti, jums lengviau bus pajausti. O tiems, kurie jau esate santykiuose arba santuokoje, bus irgi vėlgi labai didelis patikrinimas, nes jūs klausite savęs ir bus gan tokių iš tikrųjų klausimų svarbių. Ar tai tas žmogus, ar aš tikrai noriu būti su šitu žmogumi, ar mūsų tikrai vertybės ir kryptis sutampa. Bet čia, žinote, tie klausimai, jie visai nėra baisus. Tai ne apie tai, kad galbūt dabar mes ir išsiskirsime. Šitie klausimai yra labai svarbus, kadangi jie inicijuos tam tikrus pokyčius jūsų santykiuose ir kas yra įdomu, kad tai padės augti jums abiems. Ir net jeigu pas jūs gali būti tokie klausimai, klaustukai, ar tikrai būtent mums pakeliui, o gal mes jau davėm vienas kitam, ką galėjom ir dabar reikėtų eiti į skirtingas puses, net tokie klausimai ir tokios mintys iškilusios, jos labai padarys didelę įtaką būtent jūsų santykiams. Kitaip tariant, tai bus toks kaip impulsas, iš kurio gims tam tikri procesai, tam tikros situacijos, tam tikri žodžiai, bet tai atves į dar išsamesnį, norisi pasakyti, pažinimą vienas kito ir jūs vienas kitą pažinsite dar iš kitos pusės ir tai jūs dar labiau sujungs, suvienis
Ir norisi pasakyti sušildys ir kitaip pat. Jūs dar labiau vienas kitam tapsite artimesni. Štai stiprybė. Būtent stiprybė, būtent dar stipresnis ryšys, dar glaudesnis ryšys. Kai jūs abudu iš to semiatės būtent stiprybę ir galią. Ir taip pat bus suvokimas, kad santykiuose neverta su kažkuo kovoti, neverta eiti priešingą linkmę, norisi pasakyti, bet aš kalbu konkrečiai apie būseną. O tas pasipriešinimas ir ta kova, kad aš noriu kitaip, man tas nepatinka, aš noriu ištraukti mus abu kitur, arba aš noriu ištraukti save kitur, aš noriu sutikti žmogų, jeigu, pavyzdžiui, dabar iki šiol pas mane mylimo žmogaus nėra. Čia 2024 metais jūs įsijausite iš šitą savo būseną ir suvoksite, kad jinai jums absoliučiai nereikalinga, nes jinai jums nepadeda, absoliučiai nepadeda. Kad viskas yra taip gražiai sudėliota, kad viskas yra iš tikrųjų. Bet toks įspūdis, kad gyvenimas jūs veda už rankos ir jisai žino, kur jisai veda jūs. Jūs turite kūrėjo galią, jūs galite tos procesus pagražinti, suteikti jiems spalvos, kokybės, emocijų. Jūs turite labai didelį spektrą būtent potencialo, kaip tai sukurti ir kaip tai padaryti, bet vis tiek va, tas pagrindinis kelias, jisai suplanuotas ir jūs veda visata būtent už rankos. Ir kai jūs pradedate tai visatai sakyti, kad ne, tu vedi mane ne ten, ne taip, tu mane už rankos per stipriai laikai arba kaip tik nelaikai, laikyk stipriau, kai mes pradedame nurodinėti ir sakyti, dabar pasukim į kitą pusę, nes man čia nelabai kažkaip patinka, arba man baisu, arba man atrodo, kad aš ne čia, kur aš turėčiau būti, jūs galima sakyti, sukuriate savo tokį chaosą tam tikrą, kuriame patys ir kankinatės. Ir čia norisi būtent kažkaip tokį pavyzdį pasakyti, bet kaip su vaiku, kad suaugusysis veda vaiką ir vaikas pradeda būtent rodyti kaprizus ir rodyti savo nepasitenkinimą, bet visiškai nesuvokiant, kur iš tikrųjų veda suaugusysis būtent tą vaiką. Ir čia toks įspūdis, kad jūs susivoksite, susiprasite, kad o mane veda ten, kur man reikia ir visada mane veda ten, kur man reikia. Ir jeigu pasižiūrėti dabar į visą savo praeitį, viskas taip sudėliota puikiausiai, taip viskas laiku buvo, taip viskas ta kryptim, kurią reikėjo buvo. Ir tai toliau tęsiasi. Ir tiesiog pas jūs iš karto atkrenta labai daug to pasipriešinimo ir tos kovos, kitaip tariant, jūsų resursai jau nebenukreipiami į tą sąmyšį ir tą pasipriešinimą. Ir pas jūs iš tikrųjų ir daugiau nuotaikos atsiranda, kai jūs galvojate, o kur aš galėčiau iš tikrųjų produktyviai, efektyviai nukreipti savo energiją, savo resursus. Pas jūs nuotaika pasikeičia, pas jūs pasikeičia taip pat noras vidinis ir galimybė vidinė vizualizuoti, materializuoti, manifestuoti. Ir šita kokybė, jinai pasikeičia 2024 metais meilės sferoje. Ir čia labai daug išminties, čia labai didelis pokytis, kuris labiau jausis jūsų viduje, bet jisai duos iš karto rezultatus ir jūsų išorėje. Dėl to čia, tiesiog jumis žaviuosi, nes tai tikrai labai stipru ir tai atneš jums ir tam tikrą tokį išsilaisvinimą, tam tikrą palengvėjimą vidinį, bet ir daug daugiau stiprybės ir mėgavimosi jūsų plačiai atverta širdimi. O kai jūs turite labai plačiai atvertą širdį, tuomet ir meilės žymiai daugiau jūs jaučiate,
žymiai daugiau gaunate ir žymiai daugiau dovanojate ir skleidžiate. Ir pasižiūrėkime jums orakulo. Štai, sielos daina. Na, iš tikrųjų sielos daina, iš tikrųjų čia toks jūsų sielos būtent norų išsilaisvinimas 2024 metais jūsų meilės sferoje, kad jums lengviau svajoti, jums lengviau priimti, jums lengviau mylėti, jums lengviau komunikuoti, jums lengviau kurti, jums lengviau susivokti. Čia iš tikrųjų bus jaučiamas sielos dainavimas viduje ir labai stiprus į tai įsigilinimas ir semimas iš šito labai daug resursų, energijos ir galios, kurią galite panaudoti, kuriant savo gyvenimą, savo tikrovę ir nuspalvinti ją tomis spalvomis, kokiomis jūs norite nuspalvinti. Apkabinu jūs ir iki. Antroji pozicija, antrasis variantas, Chryzokola. Pasižiūrėkime, kokia bus jūsų meilės sfera 2024 metais. Pagrindinis akcentas. Žinė iškrito didysis arkanas. Kągi, visų pirma, labai jaučiasi, kad jūsų meilės sfera būtent 2024 metais bus labai paslaptinga. Ir nebūtinai tai turi būti blogąja prasme. Gali būti tiesiog jinai paslaptinga tuo, kad jūs nenorėsite labai daug afišuoti, kad jūs labai norėsite daug ką palikti tik tai jūsų viduje, jūsų mintimis, jūsų mintise, jūsų širdyje ir dalintis kai kuriais niuansais tik tai su jūsų mylimu žmogumi. Taip, gali būti, kad bus tokie norai, poreikiai turėti tam tikrus santykius, bet čia labiau tinka tiem žmonėm, kurie neturi santykių pastovių šiuo metu, kai jūs žiūrite šitą įrašą. Bet gali būti tokie būtent norai turėti tam tikrus tokius paslaptingus ryšius, užslėptus santykius, nelabai afišuojamus. Kai kur gali būti noras būtent komunikuoti labiau telepatiškai su žmogumi, kai tiesiog žiūrite žmogui į akis ir tokiu būdu bendraujate be žodžių. Čia gali būti įvairių iš tikrųjų niuansų, tai pasižiūrėsime papildymus, bet ką aš noriu pasakyti, kad čia labai daug jausmų, čia labai daug seksualinės energijos, čia labai daug yra pagundų, bet gerąja to žodžio prasme, čia labai daug yra būtent tokios mistikos santykiuose, sąveikavime, kai yra paslaptis, kai yra tam tikri burtai, turiu galvoje tokia magija santykiuose, sąveikavime. Ir to norisi, ir jūs labai gerai mokate tą sukurti, ir jūs labai mokate gerai tame jaustis, norisi tai pasakyti, nes tai nėra kažkas, kas staiga atsiras 2024 metais. Toks įspūdis, kad tai yra jūsų jau būsenose, charakteryje, kad jūs tai galite, jūs tai mokate. Tik 2024 metais to bus dar daugiau. Vat taip lyg norisi pasakyti, kad meilės sferoje bus daug galbūt neišsakytų žodžių, bet labai stiprių jausmų. Ir kartais, kai mes jausmus bandome išreikšti žodžiais, mes matome, kad susilpnėja ta jėga tų jausmų. Lyg sumažėja reikšmė, lyg mes paimame ir žodžiais sugadiname, net kitaip norisi pasakyti. Kartais tai būna ir dėl to toks įspūdis, kad jūs bandysite apsaugoti, toks įspūdis, kad jūs norėsite kuo daugiau pasimėgauti tais jausmais ir dėl to
vengsite dažnai išreiškimo, ar tai žodžiais, ar veiksmais, ar kažkokia kita prasme, tik tai tam, kad išsaugoti tą intensyvumą, tą gylį, tą visą apimantį jausmą. O meilės čia bus labai, labai, labai daug. Nesvarbu, ar esate vyras ar moteris, bet toks įspūdis, kad būtent 2024 metais jūsų santykiuose su mylimu žmogumi, beje, jeigu tokio nėra, jisai atsiras 2024 metais. Ir čia labai jaučiasi, kad moteris čia labiau paslaptinga, labai gili, labai magiška, o vyras labai įžemintas, labai įsimylėjęs, mokantis savo būtent jausmus rodyti tokiais labai materialiais įžemintais veiksmais, kas lyg įžemina būtent moterį. Kitaip tariant, moteris skraido ir suteikia vyrui tos tokios pasakos tam tikros gerąja to žodžio prasme, o vyras suteikia moteriai to įsižeminimo ir tokios apsaugos materialios, būtent taip norisi tai išreikšti. Ir čia matosi, kad jeigu buvo pas jūs santykiai iki šiol arba nelabai rimti, arba nelabai aiškus, arba nelabai jūs suvokėte, kur jie iš vis veda, ar jie kažkur veda, tai būtent 2024 metais bus aiškiau, 2024 metais bus rimčiau ir čia bus jau tam tikri tokie labai svarūs arba pasikalbėjimai, tokie pasiūlymai ten, kur galbūt nelabai greitai, bet labai bus aišku, kur link juda būtent jūsų sąveikavimas, jūsų santykiai. Jums labai gera bus sąveikauti su savimi, turiu galvoje moteris su vyru. Ir jūs abu vienas kitam bandysite parodyti, kur yra jūsų komfortas, kaip būtent jūs norėtumėte jaustis jūsų santykiuose. Ir čia toks įspūdis, kad ypatingai būtent moteriai reikėtų parodyti, kas jai yra svarbu. Kas jai yra svarbu ir ko iš tikrųjų jinai norėtų. Bet toks įspūdis, kad čia netgi tai savaime išeis. Kad čia nereikės suplanuoti pagal grafiką, pakalbėti, papunkčiui surašyti, kad viskas būtų aptarta. Čia toks įspūdis, kad natūraliai viskas gausis, net tam tikrų parodymų veiksmais, natūraliu, neapgalvotu. Tiesiog savaime, galima sakyti, tai gausis. Į ką jums atkreipti dėmesį meilės sferoje 2024 metais? Du 2024 metai jie reikalaus tam tikro aktyvaus veikimo meilės sferoje. Planuokite, kartu veikite. Jeigu neturite mylimo žmogaus, tai būkite aktyvesni sąveikaujant, bendraujant su kitais žmonėmis, su savo draugais, einant į kokias nors vietas, kur būna tos temos, kurios jums yra įdomios. Tai, kas yra susijęs su jūsų hobiu, su jūsų galbūt darbu, bet tai, kas jums patinka. Labai 2024 metai reikalaus iš jūsų būtent veiksmo, judėjimo, komunikavimo, bendravimo, veikimo, aktyvumo, dinamikos.
Čia būtina dar labiau susidomėti savimi visų pirma. Čia būtina kurti planus ir būtina, kad tie planai jau būtų būtent aktyvus, dinamiški, kad tai būtų kelionės kaip pavyzdys, kad tai būtų kažkas aktyvaus, kad jūs pastoviai kažką darytumėte. Ir jeigu net kažkas yra pasyvaus, pridėkite tokių prieskonių prie to pasyvaus veiksmo, taip jį pavadinsiu, kad vis tiek tame būtų kažkoks aktyvumas, kad vis tiek tame būtų įdomumas. Va čia lyg norisi tokios ugnelės, čia lyg netgi jūs ir ves jūsų vidinis impulsas tam, kad kažką pagražinti, kažką pridėti, papildyti, tam, kad būtų įdomiau, tam, kad būtų staigmena, tam, kad būtų siurprizas. Ir čia ne tik, kas liečia būtent jūsų mylimą žmogų, bet čia liečia jūs pačius savo. Tai yra labai svarbu, nes nuo to, kaip jūs patys su savimi elgiatės, kaip sąveikaujate, priklauso, kaip klostysis jūsų meilės sfera, kitaip tariant, jūsų santykiai su jūsų mylimu žmogumi. O ypatingai, jeigu jums patinka kelionės, tai būtent 2024 metais susiplanuokite jų iš tikrųjų labai daug. Ir jeigu nėra galimybės ilgam laikui kažkur toli nuvažiuoti, tai bent jau trumpi tokie savaitgaliniai išvykimai kažkur, jie yra tiesiog, galima sakyti, būtini. Bent jau tai yra rekomendacija jums ir žinoma, pajauskite, kaip tai rezonuoja, pajauskite, kaip jūs norite tai susiplanuoti, bet tai tikrai labai, galima sakyti, ir įtakos, ir pagerins jūsų meilės sferą. Ir būtų labai gerai, jeigu jūs tiesiog su savimi atliktumėte tokią praktiką, paimtumėte lapą popieriaus ir surašytumėte iš vis, per visą jūsų gyvenimo istoriją, kokie niuansai santykiuose būtent su mylimu žmogumi, sąveikavimas su tuo žmogumi, kurį jūs mylite, su kuriuo galbūt buvote, tai gali būti praeities santykiai. Kas jūs stabdė, kur jūs jautėtės lyg kalėjime, kur jūs buvote lyg surišti ir tokiuose spąstuose, kur jums buvo sudėtinga kvėpuoti, kur jūs tam tikrą prasme jautėtės kaip paralyžiuoti ir negalėjote būti savimi. Tai, kas jūs labai traukė žemyn, tai, kas jūs stabdė ir tai, kas jūs atitolindavo nuo savęs pačių. Atkreipkite į tai dėmesį, surašykite tai ir paanalizuokite, stebėkite save, kaip jūs dabar jaučiatės dėl šitų situacijų, dėl šitų istorijų, ko jūs išmokote, ką tos istorijos jums parodė. Toks įspūdis, kad ten yra kažkas, ko dar jūs galėtumėte išmokti, pamatyti ir tokius perliukus, galima sakyti, susirinkti. Tai, kas padės jums dabar 2024 metais. Tam tikros įžvalgos, tam tikri suvokimai, tam tikri prisiminimai netgi. Atkreipkite į tai dėmesį ir taip pat galite padaryti tą patį, tik tai su tomis istorijomis ir tais įvykiais, situacijomis, kai jūs jautėtės būtent santykiuose, būtent meilės sferoje, labiausiai laimingi ir labiausiai susijungę su savimi tose santykiuose. Ir pasižiūrėdami šitą minusinę pusę, pasižiūrėdami šitą pliusinę pusę, jūs lyg susidėliosite savo tam tikrus aspektus, kurie bus labai jums reikalingi 2024 metais. Atkreipkite dėmesį, kad meilės sferoje dvejojimas tai yra signalas, kad jūs esate kviečiami priimti sprendimą. Ir sprendimą priimkite, ir būtent labiau tas sprendimas susijęs yra su tokiu aktyviu jūsų veiksmu. Ir tą sprendimą priimkite iš savo vidinės stiprybės. Kas jums suteiks stiprybę, kas jūs suartins su savimi. Ne tai, kas yra logiškiausia, ne tai, prie ko jūs pripratote, ne tai, kas yra
teisingiausia, jeigu mes žiūrėsime į išorę ir kitų žmonių patirtyje arba tai, kas jų patirtimi yra pagrista, o būtent jums, vat jūsų širdyje, jūsų gilumoje, bet koks sprendimas sustiprins jūsų pojūtį savęs. Va tokius sprendimus priimkite ir dvejojimų nebijokite. Nebijokite, kai yra tokie momentai arba tokios istorijos, kuriuose jūs sudvejojate, nežinote, kur atrodo, kad absoliučiai nežinau, kaip pasielgti. Vat tai iš tikrųjų visada jūs kviečia tam, kad jūs priimtumėte labai aktyvų sprendimą, kuris yra vėlgi susijęs su tokiu aktyviu veiksmu. Tame yra daug ugnies, pas jūs vis dėlto tūzas iškrito ugnies. Bet priimkite tą sprendimą būtent pajautę savo vidinę stiprybę viduje su savimi, toje sąveikoje. Ne impulsyviai, ne emocionaliai, o būtent įsigilinę labai giliai į save, pajautę savo stiprybę, pajautę save, būtent iš tokios būsenos, būtent tokioje būsenoje esant, priimkite tą sprendimą. Tais momentais 2024 metais, kai jums bus baisu dėl jūsų santykių, tada, kai jums atrodys, kad jausmų per mažai, kad kažkoks toks vidinis susausėjimas, kad tos emocijos kažkur pradingo arba kad jūs negaunate pakankamai emocijų iš jūsų mylimo žmogaus. Tuomet atkreipkite dėmesį, kad tai yra laikas, kai jūs esate kviečiami apgaubti save meilę, suteikti savo meilės, atrasti savyje meilę, dalintis ją. Ten, kur jūs būtent norite, taip, kaip jūs būtent norite. Sukurti ją, padidinti ją, išplėsti ją. Galbūt jums norėsis padaryti kažkam staigmeną, o galbūt jums norėsis pasidaryti savo staigmeną, o galbūt jums norėsis save palepinti, o galbūt jums norėsis padaryti tai, ką jūs jau seniai norėjote, bet niekaip tam laiko nebuvo, bet jūs to norėjote. Padarykite tai. Būtent tokiamis akimirkomis labiausiai susikaupkite ties savimi ir būtent padovanokite meilę savo. Tai yra labai svarbu. Žinoma, ne tik 2024 metais, tiesiog čia iškart matosi, kad 2024 metais bus netgi galbūt ne viena akimirka tokia ir ne viena tokia situacija, kai jūs būtent taip jausitės. Ir čia iš karto jums patarimas, rekomendacija, kaip jūs galite savo padėti, kaip jūs galite labai harmoningai ir labai švelniai, labai greitai išspręsti būtent šitą situaciją. Na ir aš kaip tik norėjau tokį padaryti apibendrinimą tokią lyg ištraukti kortą, kuri tokį tašką gražų apibendrinantį pastatys mūsų taro kortų skaitimo pabaigoje. Ir ką jūs galvojate, būtent iškrito tūzas žemės arba tūzas monetų. Nuostabus bus metai jūsų 2024 meilės sferoje. Toks įspūdis, kad tos meilės išaugs dar daugiau. Bus daug galimybių. Taip, bus daug aspektų, kurie bandys jūs grąžinti į save. Bet čia jau žinote, ką ir kaip daryti, patarimus jau išgirdote. Čia svarbiausia, kad jūs pamatytumėte ir pajaustumėte visą tą grožį, kuris bus jums suteiktas meilės sferoje 2024 metais. Ir nepamirškite apie keliones, išvykas, dinamiką, aktyvumą. Kuo daugiau jūs to sukursite, tuo daugiau jums to ateis. Ir iš tikrųjų tame jaučiasi labai didelis džiaugsmas, labai didelė palaima ir labai didelis prisipildymas. Tad mėgaukitės ir pasinaudokite būtent šitomis galimybėmis. Ir noriu jums ištraukti orakulą.
Tai 2024 metai meilės sferoje jums bus kaip portalas. Duris atsidaro, jūs sprendžiate, bus iš tikrųjų daug dovanų ir tai labai jaučiasi būtent ypatingai per išvykas, per būtent tą dinamiką, per būtent tą aktyvumą. Ir iš tikrųjų leiskitės į galbūt kai kur ir į tokius laukinius nuotykius, turiu galvoje neapgalvotus, spontaniškus, nes 2024 metai jie jums tai siūlys meilės sferoje. Ir jeigu jūs į tai išdrįsite įeiti, tikrai pasimėgausite. Nebijokite savo tam tikro stabilumo, pusiausvyros, jūs neprarasite, tiesiog įsileisite daugiau naujo, įsileisite daugiau jausmų, įsileisite daugiau galimybių ir per tai jūs galėsite dar labiau atsiverti savo, o tuo pačiu dar pajausti stipriau meilę. Tiek iš kito žmogaus, turiu galvoje iš jūsų mylimo žmogaus, tiek ir savo viduje, ir tai atrodys lyg visatos meilė skirta jums. Labai toks ypatingas pojūtis, labai pripildantis. Apkabinu jūs ir iki. Trečioji pozicija, trečiasis variantas, sieros kristalas. Pasižiūrėkime pagrindinius aspektus jūsų meilės sferoje 2024 metais ir pažiūrėkime jūsų pagrindinę kortą. Tai pas mus žemės riteris. Labai apgalvota korta, norisi pasakyti. Čia meilės sferoje matosi pas jūs bus tokie labai, galima sakyti, lėti žingsniai, bet labai stabilūs žingsniai. Labai giliai įsiklausysite į save. Tam tikrą prasme atsargiai veiksite, bet užtat jūs įsigilinsite absoliučiai į save, tiek į savo širdį, tiek į savo protą, ko jūs iš tikrųjų norite meilės sferoje, su kuo jūs iš tikrųjų norite būti, ką jūs norite pasirinkti. Galbūt iš vis daliai iš jūsų norėsis kažkokią dalį šių metų pabūti tiesiog ne poroje, ne santykiuose. Toks įspūdis, kad čia labai didelis įsigilinimas, bet gerąja to žodžio prasme. Čia nėra apie tai, kad va tiesiog noriu santykių, va tiesiog negaliu būti vienas viena, va tiesiog meilės sferoje visada gera, kadangi čia yra tų jausmų, yra įdomu, kadangi aš čia augu ir kadangi kartu ir smagiau ir taip toliau ir taip toliau. Čia jūs labai sąžiningi su savimi, čia jūs labai švelnų su savimi, jautrų su savimi, subtilų su savimi. Ir žinote, čia yra labai didelis sąžiningumas, kad jeigu aš jaučiu tuštumą, tai aš jaučiu tuštumą. Ir tai visiškai nereiškia, kad man dabar būtinai reikia lėkti į santykius. Man tiesiog su ta tuštuma reikia kažką daryti ir tiek, kad čia santykiai iš vis ne prie ko. Jūs labai sąžiningi, jūs labai tvirtai, galima sakyti, ant ko jūs stovėsite, perkeltine prasme kalbant, meilės sferoje, nes jūs čia iš kantrybės, arba dar gal kitaip pasakyti, iš pusiausvyros neišves kiti žmonės, neišves situacijos, neišves aplinkybės, nes jūs čia jausite ir labai, galima sakyti, susikaupsite ties tuo, kad kaip tik gilintis į save. Nes jūs jausite, kad būtent atsakymas yra ten. Ir va tai, ką aš ten rasiu, nesvarbu, kas ten bus, aš žinau, kad būtent tai man svarbiausia ir tai man yra geriausia. Pažiūrėkime jums papildymus. Kol maišau kortas, dar noriu pridurti, kad tai labai jums padės ne per kažkokius labirintus nueiti ten, kur jūs norite, tai kas iš tikrųjų ir jūsų laukia, ir jau suplanuota, kas liečia meilės sferą. O galima sakyti, va iš tikrųjų pačiu greičiausiu metodu ir būdu. Nors pati korta, jinai iš vis yra labai lėta, jeigu kalbame apie tempą, bet čia jūsų
ta prasmė, kurią jūs įdedate į tą tempą, ta kokybė, tą pasirinkimą, kurį jūs pasirenkate, jisai iš tikrųjų jūs atves greičiausiai. Vat iš tikrųjų dabar galvoju, yra ir tokia patarlė, neskubėk ir būsi pirmas. Va čia yra apie jūs, apie jūs meilės sferoje 2024 metais. Tiesiog va tas pirmas čia reiškia, kad jūs meilės sferoje sukursite tai, kas jums iš tikrųjų geriausia, kas iš tikrųjų jums aktualiausia, tinkamiausia, būtent šiais metais. Labai daug kas beje čia pasiruoš nėštumui ir pagimdysite vaiką. Labai daug kas pasiruoš labai rimtiems santykiams ir čia bus ir sužadėtuvės ir kai kuriems gali būti vestuvės. Priklausomai žinoma, kokiame etape jūs dabar esate. Ar jūs dabar dar nesutikote savo mylimo žmogaus, ar jūs jau esate santykiuose su jūsų mylimu žmogumi, ar jūs jau esate vedę. Dėl to čia aš visus šitus niuansus ir variantus išvardinau, kadangi čia kiekvienam bus skirtingai pagal jūsų situaciją, būtent jūsų 2024 metais. Štai, ir jau pačios kortos krenta ir ką jūs manote, iškrito pats tūzas monetų, patvirtinantis visą tai, ką aš tik ką pasakiau, apie vestuves, sužadėtuves, vaikus, apie sutikimą mylimo žmogaus, jeigu dar tokio nesutikote, apie labai šiltą ryšį, apie labai supratingą ryšį, apie susitikimą su savo baimėmis gerąja to žodžio prasme, būtent apie identifikavimą šitų baimių, ne bėgimą nuo jų, o identifikavimą ir pasiėmimą iš to daugiausia, kiek tik jūs galite, tam, kad ir susikurti būtent tai, ko jūs norite jūsų meilės sferoje. Beje, toks įspūdis, kad labai daug kas iš jūsų iki šiol bijojo artumo. Bijojo artumo, nes bijojo, kad mane įskaudins, mane paliks, va čia aš atsiversiu, galvosiu, kad čia viskas gerai, o iš tikrųjų aš suklysiu, kad kitas žmogus iš tikrųjų visai kitaip galvoja, arba kad mano mylimas žmogus vieną dieną atsikels ir pagalvos, kad jam šitų santykių nereikia. Labai daug jaučiasi, turiu galvoje, kad daug kam iš jūsų yra va toks scenarius, galima tai pavadinti vidinis, kuris trukdė iki šiol būti labai sąžiningiam su savimi meilės sferoje. Ir čia matosi, kad 2024 metai jie lyg pastatys tašką šitoje istorijoje. Ir tai bus ir per jūsų veiksmus, bet tai ir bus ir per pagalbą iš aukščiausiųjų taip pat jėgų, nes jūs būsite vedami į tai pasižiūrėti, jums ten, kur jūs nesusigaudysite, ten jums parodys, ten, kur jūs patys susigaudysite, ten jums parekomenduos ir patarimus gausite. Kitaip tariant, šita istorija, jinai pas jūs pasibaigs 2024 metais, nes jau tiesiog toks įspūdis, kad galiojimo laikas jau pasibaigė. Dabar jūs jau būsite pasiruošę visai kitokiai kokybei jūsų meilės sferoje ir tas artumas, kurio jūs norite, jūs būsite jam pasiruošę. Taip, ne iš karto galbūt nersite į tai, bet tas tempas, kurį jūs pasirinksite, jisai bus jums tinkamiausias. Ir netgi gerai, kad tai ne iš karto atsitiks, nes tada nebus tai baisu, tada bus aiškiau ir tada bus labai harmoninga. Vat kaip tik man pati korta ir iškrito, būtent tos harmonijos, to harmoningo proceso patvirtinimas. Man norisi palyginimą pasižiūrėti, kas buvo iki šiol ir kas bus 2024 metais jūsų meilės sferoje. Kažkaip norisi. Iki šiol toks įspūdis, kad kai jūs buvote labai laimingi meilės sferoje, toks įspūdis, kad jūs tos laimės ne visada galėjote įsileisti
tokiu kiekiu, kaip jinai pas jūs ateidavo. Nes toks įspūdis, kad buvo mintis arba tam tikra baimė, kad už tai reikės sumokėti, arba kad negali būti taip viskas gerai, arba oi bijau, kad tai pasibaigs ir dėl to džiaugtis pilna širdimi negaliu. Va toks įspūdis, kad buvo toks normavimas, arba jeigu jūs buvote labai laimingi jūsų meilės sferoje, paskui ateidavo kažkas, kas parodydavo, kad nebūna viskas taip rožėm klota, kad ateina arba mokėjimo diena už visą tai, arba kad iš tikrųjų buvo ne taip, kaip man tada atrodė ir kad aš žiūrėjau į visą tai per tokius rožinius akinius. O 2024 metai, kuo jie skirsis būtent šitų aspektu? O 2024 metai skirsis tuo, kad jūs čia labiau gilinsitės negu visada. Toks įspūdis, kad prieš tai emocijos jos jūs nuneždavo kažkur į tokį paviršių ir jums ne visada ir norėjosi, aišku, ir ne visada buvo galimybė pasižiūrėti ir giliau, kas ten iš tikrųjų vyksta ir susivokti, susiprasti. O dabar jūs kaip tik nersite į tą gilumą. Dabar jūs ieškosite tos gilumos, jūs ieškosite vertės, nes jūs žinote, kad visame yra vertė ir visame yra dovana jums. Ir būtent jūs jos ieškosite, į ją gilinsitės. Ir čia nėra apie tai, kad ieškodami ir gilindamiesi, kad jūs prarasite galimybę pasidžiaugti. Čia jums, čia nereikš, kad pradings tam tikras kiekis laimės ir kad jūs jos dėl šitų priežasčių jausite mažiau. Čia atvirkščiai, jūs taip gilindamiesi ir neskubėdami galėsite ir paskanauti ilgiau, ir susiprasti, susivokti harmoningiau, ir orientuotis geriau. Bet tai absoliučiai jums netrukdys jausti visą tą diapazoną, norisi pasakyti, tų visų emocijų ir mėgautis iš tikrųjų visą tą laimę, kuri bus suteikta jums 2024 metais. Skirtumą beje jūs jausite labai didelį, kas buvo iki 2024 metų ir 2024 metais, būtent šitais aspektais. Patarimas. Pažiūrėkime jums patarimą. Labai atkreipkite dėmesį į tai, kaip jūs sąveikaujate su savimi, ką jūs duodate savo, kaip jūs savo tai duodate, ką jūs savo leidžiate ir kaip jūs savo tai leidžiate. Ir taip pat atkreipkite dėmesį, kaip jūs sąveikaujate su kitais žmonėmis. Čia kažkodėl norisi pasakyti, atkreipkite dėmesį, kaip jūsų mylimas žmogus elgiasi su kitais žmonėmis, kaip jisai kalba apie kitus žmonės, ar iš vis apie juos kalba. Ir atkreipkite dėmesį, kaip jūs irgi tai darote. Ar jūs kažką smerkiate, ką jūs pastebite kitose žmonėse. Ar jūs tai įgarsinate, ar neįgarsinate, ar yra tam tikri nepriėmimai kažkokių charakterio bruožų kitų žmonių, ar yra noras pakalbėti apie kitus žmonės, ką jie gerai daro, ką jie blogai daro, ar yra noras išreikšti savo kritiką kitiems žmonėms. Ar jūs kritikuojate save, atkreipkite dėmesį, nes toks įspūdis, kad va čia labai daug kas yra užslėpta, kas labai įtakoja jūsų meilės sferą. Ir va čia labai daug ką jūs galite išvalyti, įsigilindami į tai, pastebėdami tai, nes jaučiasi taip, lyg kažkada arba iki šiol jūs daug ko atsisakydavote, net nesuvokdami to, meilės sferoje, įsileidžiant į savo tikrovę
tam tikras piktžoles, aš taip jas pavadinsiu. Tai yra apkalbos, tai yra smerkimas, tai yra etikečių lipdymas, tai yra sumažinimas, tai yra sumenkinimas, tai yra kaip tik ant pjedestalo uždėjimas kažkokio žmogaus arba jo savybės ar daikto, nesvarbu, kuris yra susijęs su žmogumi. Vat ten yra labai daug kas labai prašosi jau išvalymo ir padarimo tikrai geros tokios tvarkos, revizijos. Ir tai labai įtakoja jūsų santykius su savimi, kuris atspindi jūsų santykius su mylimu žmogumi. Tai atspindi, ar jūs jį sutiksite ar nesutiksite, kada jūs jį sutiksite, jeigu jūs šiuo momentu nesate santykiuose. Tai įtakoja, kaip jūs jaučiate santykius, jeigu jūs juos turite ir kaip jūs sąveikaujate su žmogumi, ką jisai jums transliuoja, ką jūs jam transliuojate. Kokios kokybės yra laikas, kurį jūs praleidžiate kartu. Ten yra labai daug niuansų, bet labai įdomu, kad būtent ten dabar mus nuvedė ir būtent į tai mums reikėtų dabar pasižiūrėti. Turiu galvoje, kad būtent tokia informacija jums dabar yra perteikiama, bet aš labai jaučiu, kad ten labai daug yra prasmės ir ten labai daug yra priežasčių, kurios labai įtakoja jūsų kokybę, kaip jūs jaučiatės, kaip jūs išgyvenate ir iš viskas vyksta jūsų meilės sferoje. Beje, dar noriu pasakyti, čia bus tokia gal labai individuali, iš tikrųjų dabar individualus skaitimas, individuali apžvalga, tiesiog pasakysiu vieną sakinį, bet negaliu nepasakyti, bet čia tik tai tiems, pas kuriuos yra iš tikrųjų tokia situacija, ir čia apie moteris, kad jeigu yra vyras, su kuriuo dabar jūs nebendraujate dėl to, kad jisai sustabdė bendravimą, tai iš tikrųjų jisai labai laukia progos. Tik tai toks įspūdis, kad tikrai paklauskite savęs, ar jūs tikrai norite to sąveikavimo ir šitos progos. Išvis duoti jam tą progą, suteikti, arba išvis, kad jisai vėl atsirastų jūsų gyvenime. Nes jisai labiau orientuojasi į tai, kad aš esu, turiu omeny, jisai labai atsiremia į savo ego, kad aš esu pats nuostabiausias ir aš renkuosi, kaip sąveikausim, kokiomis sąlygomis. Ir čia jisai pamiršta, ne tai, kad pamiršta, dabar laukiu žodžių, norėjau pasakyti, ieškau žodžių, kad būtent tai perteikti. Jisai savyje dar taip susipainiojęs, kad jam labai sudėtinga pažiūrėti jūsų akimis į šitus santykius, o kitaip tariant, galbūt net į jų nebuvimą arba jų sustabdymą. Bet sąveikavimą, jūs vis tiek sąveikaujate ir tai jaučiatsi. Tai labai individualu ir tiesiog, bet šita informacija yra, jeigu žiūrite šitą įrašą, būtent jaučiasi, kad tarp jūsų yra tų žmonių, kuriem tai yra skirta. Bet tikrai pagalvokite, ar jūs tikrai norite į tai įeiti. Jisai laukia progos. Ir toks įspūdis, kad to termino, kiek laukti, jisai net nenusibrėžęs. Jisai gali laukti ir amžinybę. Bet ar jums to reikia? Paklauskite savęs, nes jisai labiau yra linkęs nespręsti savo vidinių klausimų ir vadovautis tuo, kas dabar yra. O tai, kas dabar yra, neišspręs situacijos. Dėl to pagalvokite tiesiog, ar jūs norite į tai įeiti ar ne. Grįžtu prie bendrojo taro kortų skaitimo mūsų ir pasižiūrėkime tokį apibendrinimą visiems. Kągi, 2024 metai meilės sferoje bus tokie, iš tikrųjų, daug bus judesio, daug bus dinamikos, daug bus aktyvumo.
Ir daug bus jausmų, daug bus aistros, bet, atsiprašau, bet svarbiausia, atkreipkite dėmesį, kad visame tame jūs nepamirštumėte savęs, kad visame tame kaip tik jūs įgytumėte dar daugiau savęs, negu kad tai būtų atvirkštinis variantas. Vat į tai labiausiai susikaupkite, į tai žiūrėkite, nes va šita dinamika, šitas aktyvumas, jis gali kartais susukti galvą ir mus, galima sakyti, įmesti į tokį sūkurį, kur mes nelabai gaudomės dėl šito dalyko, kad čia daug viskas vyksta ir daug emocijų. Bet visame tame labiausiai atsiremkite į būtent tą susijungimą su savimi, į pažinimą savęs dar labiau. Vat į tai labiausiai kreipkite dėmesį. O pirmoji korta taip atrodė, kad jūs ir tempą tikrai labai gerą savo pasirinksite ir kad jūs gilinsitės į save, dėl to čia labai gražiai viskas surezonuoja, labai gražiai viskas susistato į savo vietas, kad vat šitas patarimas, jisai jums iš tikrųjų labai lengvai jums gausis jį pritaikyti, nes pas jūs jau pati pirmoji tendencija bus būtent gilintis, būtent įsijausti ir būtent eiti ten, kur iš tikrųjų man ir pagal mano energijas, pagal mano tikruosius norus, pagal mano vidinę tiesą. Ir pasižiūrėkime jums orakulą. Štai, natūralūs ciklai. Natūralūs ciklai labai jaučiasi, beje, pirmoji korta iškart, kuri iškrito, labai jautėsi, kad viskas labai pas jūs gerai sielos suplanuota, kad 2024 metai bus tikrai tokie įsigilinimo, pajautimo ir pasirinkimo, kas iš tikrųjų jūsų ir pagal jūsų vertybės, ir pagal jūsų poreikius ir norus ir svajones. Ir čia dar patvirtinimas pabaigoje, kad viskas yra taip, kaip turi būti, kad dabar jūs pradedate naują ciklą ir jis yra natūralus, ir jis yra harmoningas, ir jums bus labai gera į jį įeiti, ir jums bus labai gera sąveikauti būtent šitose energijose, jums bus lengva įsijausti vėlgi į save ir rinktis iš savo vidinės vertybės, iš savo vidinės meilės savo ir pasauliui, iš būtent to pojūčio savęs ir noro palaikyti harmoniją tiek viduje, tiek išorėje. Aš jūs labai stipriai apkabinu ir iki.